Nu, man atrodo, niekas taip aiškiai nėra aprašęs savo organizacijos idėjinio turinio kaip ateitininkai. Tai, man atrodo, paprasčiausiai reikia skaityti principus ir ten viskas parašyta. Tai Dievui ir tėviniai. Negalima atskirti tautiškumo nuo pasaulėžiūros, bet ir vieną, ir kitą reikia pažinti. Reikia pažinti savo kultūrą, reikia pažinti tikėjimą, reikia būti žmogišku, humanišku, mylėti savo artimą, mylėti savo kraštą, mylėti savo kultūrą, mylėti savo istoriją. Bet to neįmanoma, jeigu jo nepažįsti, jeigu viso to nepažįsti. Tai vadinasi, nuolatinis gilinimasis, nuolatinis puoselinimasis. Ir kada pažįsti savo istoriją, pažįsti savo kraštą, tas ateina jausmas natūraliai. Žmogus jaučiasi esąs lietuvis ir žino, kodėl jis yra lietuvis. Už tai, kad už jo stovi kartų kartos. Dešimtmečiai ir šimtmečiai žodžio, lietuviško žodžio, kuris perduotas per kartų kartas. Pradedant Mažvydo pirmąją knygą, Donelaičių, Valančium, 20 amžiaus rašytojais, naujausiais, mes ateiname į šios laikus. Ir kada atsisukam atgal ir matom savo tėvus, senelius, protėvius šitoje istorijoje, tai tada natūraliai žmogus jaučiasi esąs dalį, taip sakant, lašas srovėje istorija, kaip yra gyvybės ir žmonijos tėkmė. Ir aš esu lašas toje istorijoje. Bet gal, pavyzdžiui, kažkam atrodo labai, labai nesmagu iš pradžių jaustis ne kažkuo ten super, super individualiu, o tik lašu jūrai. Pažiūrėjau. Nu, tai apsidarykim aplinkui. Nu, tai jeigu mes jaučiamės, pamatykime save gamtoje, tai žmogus buvo tokių ideologijų, kurios žmogų laikė, taip sakant, vos ne dieva žmogių. Visos jos baigėsi griuvimu. O krikščionybė sako, vis dėlto, žmogus yra dulkė. Dulkės į dulkę grįžė. Bet reikia ne save nuvertinti kitos dulkės. Taip, mes nuo dulkės prasidėjom į dulkę sugrįžime. Bet vis dėlto dieviškosios kibirkšties turinys, kūrėjo atvaizdo Dievo paveikslas, jis yra pašauktas tam žygiui, gyvenimo žygiui. Ir reikia tą dvasę ir įvykdyti. Ačiū labai. Visai gerai.